pelenais į žemę, tylos garsais į nežinę ir tuneliais iš jos rieda, virsta medžiai, medžiais gyvenu, virš artėjančio rudens ir plačiažiedžiais lapais, lyg rankomis siekiu į sielą įsirėžus ratui, ar raktui, rakinu ir atiduodu žemei save ir sula iš vidaus gelmių, aš medis, žmonės virsta jais, kai ašaros pakrantėmis nudažo vis daugiau kraštų, ant kranto tupi margasnapė lapė, jo širdis pritvinkusi garsų, artėjant tuneliui, pirmam ar paskutiniam, nesvarbu, į žemę, iš augalotų kojų ar šaknų, dūmais, nuodėguliais, ar sielomis tėvų, senelių, ar kitų, krenta, rieda, dega, pelenais į žemę, tyliai, tyliai išeinu.